Nieko nenori girdėti. Jungiat kompiuterį ir einat į lauką. Gryno oro negaunat, saulės šviesos nematot, tikrus žaidimus pažaistumėt. Futbolą, krepšinį. O dabar tuoj pavirsit kompiuterio priedėliais. Einat, einat, greitai, greitai. Einat į lauką. Здорово, мемес. Mes ne mėmės. Jo, mes ne mėmės. Tai ką čia darot? Mama nu pati nuvijo, nes per ilgai kimarinom. Oh my god, no liferi. Tai gal davai varom prasimest? Kaip supras prasimest? Davai, varom, pamatys. Durnas? Nenorėjau, aš netyčia. Aha, netyčia, patikėjau. Mama, mes buvom tikrai ligoninį. Kas atsveik, mama? Ir man siūs tikrai adatą. Ir aš man skilo kaulas ir uždėjo gipsą. O jam skilo dantis. Mama? Kur? Į kiemą. Į kokį kiemą? Prie kompiuterio visi, greitai. Kokie dar kiemai?